Pone Baškevičiu, prašau. Keista girdėti fronto kalbas, kada frontas sako, reikėtų vesti progresinius mokesčius. Socialdemokratai šitiek laiko jau valdžioje. Ir kažkodėl tai progresinių mokesčių neįvedė, kurie yra Jungtinėse Amerikos valstijose, Švedijoje, Vokietijoje, Prancūzijoje, praktiškai visame pasaulyje. Bet to man labai keista, kad front ant kilimėlio pasikvietė oligarchas Lubys. Jaunosios Lietuvos nekviečia, nes žino, kad ateis Buškevičius ir pasakys, rem programą, o tau neparsiduosime. Tai pirmiausiai galbūt dėl visuotinės frustracijos, pone Mikalauskai. Žinot, mes visiškai neprieštaraujam. Galima išslaptinti viską, kas yra šiandien įslaptinta ir nesiginčijam. Privaloma. Jeigu tai padės Lietuvoj surasti vienybę, padės Lietuvoj padėti minutėlę. Čekams, visiems padėjo. Jie tai padarė kur kas anksčiau. Tai galų gale dabar reikia padaryti. Antras dalykas. Nes teisėsauga nedirbs visavertiškai. Kalbėkim taip nuo dūšės. Šiai dienai, praėjus 18 metų nuo nepriklausomybės paskelbimų, mes vis su jumis tebeieškom priešų. Tebeieškom priešo, kažkur kažkas užsikasęs, kažkas tai apsimetęs. Jūs nenusiklus. Minutėlę, palaukit. Kaip vykdyti teisinę reformą, jeigu sėdi senysi slaptinė Lietuvos priešai. Ir jų bylos yra ypatingajam archyve. Jūs vat apie Prunskienę kalbėjot. Žiūrėkit, išlenda medžiaga, kad Šatrija vis tik tai buvo. Pati sako, reiškia, buvo paskui nuslėpta. Čia visą laiką mus kankins šitas košmaras iš praeities. Jeigu mes neapsivalysim. Gal kalbėkim apie savo programas. Yra visiškai tuščias reikalas, ką jūs sakote. Pone Grincevičiau, jūs užsiminėt. Mes visam pasitinkam. Išlaikim viską, ką jūs dar kartą, kad kolegos įsiklausė, įsireikė į savo mintis, negirdė, ką mes sakom. Dėl progresinių mokesčių kaltina socialdemokratus. Taip, dėl neįvedimo. Mes viena iš didžiausių priežasčių tam ir kūrėme naują partiją. Pasirodo, kolega šalia sėdi, bet negirdi, ką sakoma. Ir be to reikės įtikinti vis dėlto visuomenę ir dėl progresinių mokesčių, ir Lubį reikės įtikinti, ir konfederaciją, nes revoliucijos arba ginkluoto įvedimo progresinių mokesčių nebus. Bet jūs nesakot, kaip tą padaryti infliacijos sąlygom, jūs teoriškai išvedžiojat, kaip infliacijos gilėjančiom sąlygom staiga perversti visą mokesčių sistemą. Nieko nėra. Jūs sakot staiga, mes nesakom, kad staiga, jūs klausykitės, ką kalbam. Po dar vienos kadencijos. Taip, galima užbaigsiu. Paprasčiausiai, mes turbūt iš tikrųjų pasiskaitėm jūsų programą. Jūs, ko gero, prisipažinkit, nelabai turbūt įsigilinote tą variantą. Mes ir skiriamės turbūt tom, kad mes su šūkiais, kuriuos jau eina 10 metų. Mes esame realistai. Pas jūs yra teoriniai išvedžiojimai. Teoriniai. Praktiniai. Yra labai sudėtinga krizinė Lietuvos ūkio padėtis. Jūs buvot visą laiką valdžioje. Ir prie ko jūs privedėte? Šiandien Europos Sąjunga Lietuva pirmauja. Pagal savižudybių skaičių, žuvančių keliuose skaičių, žuvančių neblaivių darbuotojų skaičių. Nereikia, taip mikrofonas raudonuoja. Dar kartą pasakysiu. Socialdemokratai jūs pagimdė frontą, nes kadangi nieko nesiskiriate. Ir dar galiu pasakyti, kad Lietuva šiandien pirmauja Europos Sąjungoje. Tūkstančių gyventojų pagal emigravusių žmonių skaičių. Ačiū komunistams, socialdemokratams, liberalams, kurie valdė Lietuvą ir nuvarė iki paskutintos vietos Europos Sąjungoje. Todėl balsuokit už jaunąją Lietuvą, sąrašo numeris 15. Linkėjai pasirinks, pone Mikalauskai. Aš labai paprastai norėčiau pasakyti, aišku, kad mums karščiuotis nereikia šitą vietą. Čia buvo iškilo ta pati, pasakė vieną frazę, kurią aš labai senai girdžiu jau. Socialdemokratai pagimdė frontą. Taip, aš sutinku, kad socialdemokratai pagimdė frontą. Nes jie praktiškai darė visą tai, ko mes nenorim daryti. Arba nedarė to, ką mes norim daryti. Ir jie iš tikrųjų pagimdė mus kaip frontą. Nes mes nusivylėm. Mes nusivylėm tais tikėjimais ir šiandien, bet kim, socialinių teisingumo. O tai gerai, galima jums paklausyti. O kodėl tik tai dabar atsirado frontas? Reiškia, kai nusibalionino, diskreditavo save Kirkilas, tada iš karto sukūrė dukterinę firmą. Kodėl? Aš, pavyzdžiui, prieš 4-5 metų buvau jau praktiškai skaitomas maištininku socialdemokratų partijoje. Su manim nekartą kalbėjo. Tai kodėl frontas atsirado rinkimams, kodėl frontas atsirado? Labai konkretus klausimas, minutėlę. Viskas. Pone Mikalauskai, pone Astra klausė, kodėl frontas atsirado kaip politinė jėga, ar tik nebuvo sukurtas specialiai rinkimams? Taip arba ne? Ne. Ne. Čia yra rinkėjų projektas. Rinkėjų, kurių iš esmės kairiųjų pažiūrų ir gyvenančių iš savo darbo ir proto, neatstovauja iš esmės niekas. Net vat kolegos, kurie labai reikia ir daug kairiųjų lozungų, jie nesiruošia atstovauti, nes
konkretybių. Kada Buškevičius kalbėjo apie progresinį susiliečią. Dėkui, ponia Grincevičiau. Jūs niekada negirdit, ką kiti kalba. Mums liko lygiai. Ir negalėjo turbūt girdėti. Aš jau prisiklausiau komunistų kalbų tiek ir tiek. Mums liko keturios minutės. Prie ko jūs dabar diskutuokit, kaip sėsit su komunistais. Ar galite leisti įsiterpti laidos vedėjai? Jums leisiu. Ačiū. Mes turime lygiai keturias minutės laiko, tad kiekvienam po minutę baigiamosioms nuostatoms. Gal pradėkime nuo damos Liliana Astra, jaunoji Lietuva. Na, iš tikrųjų, tai reikia konkrečių politinių veiksmų. Mes šiandien tą pradėjome, kovosime už švarų Vilnių, neleisime, kad vyrautų tokios aferos kaip Rubikono rezgama nauja regioninė atliekų deginimo gamykla, pabrėšiu, nerušiuotų, užnuodijant visą Vilnių. O kalbant apie kitus valstybinius reikalus, tai be abejo reikalinga nacionalinė darbo užmokesčio reforma, reikalinga teismų reforma, todėl kad yra teisinis absurdas, kai viešo intereso gynėjai, kaip Lietuvos kino teatro gynėjai, sėdi teismuose, jiems iškelti milijoniai ieškiniai ir jie gniuždomi iš tikrųjų morališkai. Ir dar pasakysiu, jeigu nenorim atsidurti oligarchų gniaužtuose, turim spręsti nepriklausomai. Todėl balsuokite už Jaunąją Lietuvą. Pone Buškevičiau. Jaunoji Lietuva įsikūrė dar 1927 metais. 40 metais Lietuvą okupavus, ji buvo uždaryta. 88 metais mes atkūrėme Jaunąją Lietuvą. Ir nei vienas žmogus nepasakys, kad Stanislavas Buškevičius parsidavė. Niekada neparsidaviau ir neparsiduosiu. Jeigu jūs balsuosite už Jaunąją Lietuvą, tikrai jūs turėsite sąžiningus politikus. Dėkui Stanislavui Buškevičiui, ponas Grincevičius. Frontininkai sako, mums įgriso melagiai ir vagys valdžios kėdėse, mums atgrasi korupcija ir socialinė teisybė, mums koktus politikų melas ir tautos mulkinimas, mums gana valstybininkų ir oligarchų įsigalėjimo, laukinio kapitalizmo ir teisinio nihilizmo. Mėgsta, kaip grįžtų prie pirminės minties, tradicinės partijos mėgsta sakyti, kad be jų nėra kas rinkti. Aš rinkėjams sakau, frontas numeris trečias ir balsuokit už jį, neapsirikit kaip mergužėlė su trečiu vaiku. Pone Mikalauskai. Žinot, aš kaip labai nebuvęs nei komunistų, kaip sakyčiau Stanislavui, nei kuo nors kitų lygiai su juo, atėjau į partiją frontas ne tam, kad rinkimus laimėčiau. Ne vien tik tam galbūt, bet atėjau dirbti ilgai ir sunkiai. Ir aš manau, kad nesitikiu, kad šitais metais bus tikrieji rezultatai. Ateis laikus, bus rezultatai, kito kelio ne. Kairių jėgų frontas, tai yra būtent tik tai tas kelias vienintelis, kuris reikalingas Lietuvai iš tikrųjų matyti, kaip jūs kas sakot, nepriklausomai, stipriai ekonomiškai ir kultūriškai įsiryšysiai. Na, ideologija jūsų sukompromituota, sunku to patikėti, o rezultatų reiks jau greitai. Kitais metais kilti iš ekonominės dubės. Kitais metais jau nekilsit dėja. Kilsim. Jeigu ateis jaunoji Lietuva, numeris 15, tikrai kilsim. Reikalingi sąžininkai politikai. Jeigu ateis frontas, galbūt. Ar politikai sąžiningi pasako rinkėjai, o ne pats kandidatas? Dėkui, bus matyt po rinkimų. Aš priminsiu, jog specialioje Lietuvos radio rinkimų agitacijai skirtoje laidoje dalyvavo fronto partijos, kur sąrašo numeris 3 atstovai Česlovas Grincevičius ir Vytautas Mikalauskas. Taip pat džiaugiamės partijos Jaunoji Lietuva, sąrašo numeris 15 narių viešnagės Stanislavas Buškevičius ir Liliana Astra. Pas mus atvyko į studiją. Šiandien Lietuvos radijas neatsako už prelegentų kalbose pateiktų faktų atitikimą tikrovei. Na ir visiškai netrukus 15 valandos šaukiniai, iškart po jų tęsime rinkimų agitacijai skirtą laiką. Česlovas Burba diskutuos su Trakų Elektrėnų vienmandatės rinkimų apygardos kandidatais. Likite su mumis.